Kur rasti tikrą ir neiškraipytą informaciją apie įvykius pasaulyje ir Lietuvoje? Laikraštyje Karštas komentaras. Prenumeruokite, nes pardavimo vietose jo dažnai nelieka. Žmonės ieško tiesos. Gaukite tiesiai į namus Karštas komentaras. Tikros žinios laiku ir vietoje. Prenumeruokite Lietuvos pašte arba prenumerata.lt. Sveiki. Kas su šia vyriausybė ne taip? Kodėl verslas bijo ją viešai kritikuoti? Apie tai šiandien laidoje kalbame su ekonomistu Sigitu Besagirsku. Sveiki, gerbiamas Sigitai. Sveiki. Tai kas, klausykit, su šita vyriausybė yra ne taip, kad verslas bijo ją kritikuoti? Nes privačiuose pokalbiuose visi, na, pakankamai daug verslininkų išsako kritikos, bet į viešumą jie, na, sako, ne, neprasidės represijos ir taip toliau. Tai kas čia dabar yra? Na, iš esmės, verslas visada bijojo labai aštriai kalbėti valdžios atžvilgių, bet nu, su šita vyriausybė mes jau tą tokį pasiekėm turbūt aukščiausią tašką nuo 90 metų. Tiesiog, na, yra toksai, kad pradėsiu nuo tokio pradžiamokslio, ko verslininkas neturi sakyti ir negali sakyti, arba apskritai, ko mes negalim sakyti. Šiandien dienai pas mus demokratiniai šaly yra temos tabu, kurios nėra įvardintos nei konstitucijoje, nei kitose teisės aktų, bet apie juos negalima šnekėti. Na, tai turbūt pradėsiu nuo tokių visai banalių temų, paskui gal nueisiu šiek tiek į didelės. Pirma tema yra buvę KGB darbuotojai. Ta tema tabu, mes jų neišviešinam, mes, na, kaip pasakyti, mes galim teoriškai kalbėti, Grybauskaitė buvo susijusi, ten Landsbergis susijęs ir panašiai, bet jeigu mes kažkur tai kažką tai šiek tiek iškapstom dokumentą kokį, liudininką ir taip toliau, na, mes matom, kas atsitinka, netyčia atsitinka nelaimės, ten dangus supyksta, na, prisiminkim, Grybauskaitės brolį, Grybauskaitės tėtį, vienas interviu ir paskui žmonių nebeliek. Ta prasme, tai, na, pasižiūrėkim, ten Genzelio interviu ir kitų, kažkas tai tik tai kažką tai ruošiasi pasakyti ir netyčia jiems sušlubuoja sveikata. Tai šitų temų apskritai nieks neliečia, nors labai daug apie tai yra kalbama ir dalinamasi, kokios žiniasklaidos atstovais yra vadovas, sakykime, laikraščio, dirbo toj struktūroje, kokio politikų tėvai, kas, nu, visi prisimena, visi šneka, bet į eterį apie tai negalima šnekėti, nes tai yra ypatingai pavojinga tema. Ir, na, apie ją mes nekalbam ir, na, visi žinom ir, jeigu, manau, atskleistumėm KGB archyvus ir manau, kad, na, bent jau socdemų ir konservatorių atstovai, jų tėvai ir taip toliau galbūt paaiškėtų, kad jie nėra patys švenčiausi žmonės šitoj žemėje. Bet tai yra tyla iš kitos pusės. Na, mes galim labai aiškias daryti išvadas, kad, na, kiek mane informavo mūsų, sakykime, saugumo struktūros, kad visi archyvai turėjo kopijas Maskvoje. Tai yra didelė tikimybė, kad kažkas vis dėlto tuo naudojasi ir daro įtaką ir panašiai. Nes, kiek žinau, Lietuvoje, kas buvo 90-ais, iki 90-ų buvo stipriai naikinama, net jeigu ir dabar būtų atskleista, ta informacija nebūtų pilna ir panašiai. Tai verslas niekada nešnekės jokiais atvejais apie buvusius KGB darbuotojus, kad kas jie buvo, kai buvo ir taip toliau. Tai yra absoliuti savižudybė ir apie tai negalima šnekėti. Antra tabu tema yra energetika. Nu, apie energetiką irgi negalima šnekėti. Aš kalbu apie didžiąją energetiką, kur eina pinigai, kodėl eina, kodėl daromi projektai, kurie, na, niekada neatsipirks, vėjo jėgainių parkas, kodėl taip skiriasi sąlygos nuo Vokietijos ir panašiai. Bet irgi ta tema tokia, na, sakykime, mes prisiminkime Natalsį Lubį, kuris kelis kartus įsižiojo apie terminalo kainą, sako, kodėl valstybė tą sumą, kurią man paskaičiavo, tie patys tiekėjai padaugino iš 10 ir širdis sustojo. Nu, verslas niekada nekalbės apie didžią energetiką, niekada jokiais atvejais taip tarsi ne taip pirteliai prie savęs pasišneka, žino, kur ten kas tas domino kaladėlės dėlioja, bet viešai apie tai negalima kalbėti ir apie tai verslas niekada nekalbės. Tiesiog, na, yra labai paprastas ir aiškus dalykas. Tada yra kitos tabu temos. Tabu tema, pavyzdžiui, yra tai, kas nepatinka amerikiečiams. Ta prasme, na, mes žinom, pavyzdžiui, atsimena Degutienė, kai buvo Seimo pirmininkė, vienam interviu pasakė, sako, ką aš čia maždaug veikiu, nes vis tiek Amerikos ambasada pasako, ką čia daryti. Tai ta prasme, Amerika yra mūsų strateginis partneris, nieko negalima sakyti tai, kas jiem nepatinka, nes jeigu pasakai, na, irgi, na, gal neminėsiu pavyzdžių, bet irgi, na, tai yra blogai, blogas tonas ir manau, kad, na,
mūsų visa strategija yra galbūt net ir su Taivaniu galima tas sieti ir su kitais dalykais, tai jeigu amerikiečiai pasako, viskas. Apie tai joks verslas nešnekės, kas prieštarauja oficialiai JAV pozicijai, net jeigu ir tai, sakykim, nėra kažkas labai piktybiško. Tada kitas dalykas – Izraelis. Tai, kas nepatinka Izraelio ambasadai. Nu, mes čia turim labai gerą pavyzdį Žemaitaitį, kuris, sakykime, nu taip, kaip, nu, jis iššoko ir panašiai, ir jis iššoko ganėtinai gudriai, netgi sakyčiau, nes jisai nieko nepasakė, iš tikrųjų blogo prie žydus, bet jisai paviešino faktus tam tikro laikotarpio. Nežinau, ar reikia čia tas tauta šitam etape priešinti ir ar čia geras tas žingsnis, nu, čia visai kitas klausimas, bet... faktai iš principo tie, kuriuos galima patikrinti ir juos galima nuneigti, bet turbūt jie nenuneigiami, nes tai būtų padaryta, bet mes matom, prisikabino prie jo namo, kad ten iš kažko pirko kažkoks leidimas negeras, dar kažkas. Todėl, na, jokių antisemitinio apraiškų, net jeigu tai tiesa, net jeigu ta prasme kažkas iš tikrųjų atsitiko ir jūsų senelį NKVD darbuotojas, kuris buvo truputį žydų tautybės ištrėmė, apie tai nešnekam jokiais atvejais, nes tai, nu, tai yra tema tabu, kurios negalima apie kurią negalima šnekėti. Tai čia yra tos temos tokios keturios, kur labai blogai ir tikrai geruoju niekada nesibaigia. Čia labai blogai. Jo, nei vieno atveju, ta prasme, geruoju nesibaigia, čia yra tos temos geriau nekalbam ir jeigu visuomenė yra drąsių žmonių, kurie šneka, nei vienas verslininkas apie tai nešnekės. Nei vienas niekada nešnekėjo ir nešnekės, nu, Lubys pašnekėjo, visi pamatė, kad nu, antro žmogaus nebus, kuris šnekės tom šitom temom, viskas. Tai žodžiu, tai yra kitos temos, tada yra lengvesnės. Pavyzdžiui, konservatorių kritika arba valdžios kritika. Tai jau čia yra tai paprasčiau, tai labai priklauso jau tada nuo to, kas šneka. Jeigu šneka žmogus nuo Bačko, sakykim, ten na, nežinau, koks nors kaimo verslininkas, koks nors ten skulptorius, rūpintojėlius drožiantis, nu, tai ateisi ten patikrins ir taip toliau. Jeigu šneka rimtesnis koks nors verslininkas, atsiranda rimtesnės patikros. Na, reikia suprasti, kad versle yra toks dalykas, kad yra geri laikotarpiai ir blogi. Dabar yra blogas laikotarpis. Tai yra nuosmukis, ekonomika, viskas yra, nu, sakykim, daugelis įmonių gyvenant yra ant išgyvenimo ribos, tarkim, na, nes užsakymai sumažėja, paskolos pabrangusios, maržos yra mažesnės, daug kas dirba į nuostolį, bankrotų skaičius irgi nėra labai mažas, kaip ir pernai metais, ta prasme, jis pakankamai yra išaugęs, nu, šiandien dienai tarpusavio įsiskolinimai išaugė ir bet koks įsikišimas iš valdžios, pavyzdžiui, patikra, tu viską darai gerai, bet ateina ir, pavyzdžiui, mokesčių inspekcija tave tikrina, ar dar kažkas, tai na, tai reiškia, sustabdo, paralyžuoja tavo verslą, kuriam laikui, ir tai gali lemti bankrotą. O tu esi atsakingas už šeimas, kurie pas tave dirba, už viską, už tavo verslą, tu greičiausiai esi kažką užstatęs, pasiėmęs paskolą, kam tau reikia tų bėdų? Tu tiesiog to nedarai. Bet valdžios kritika labai dažnai susilaukia, na, sakykim, atsakomosios reakcijos ir aš tiesiog girdžiu iš verslininkų, kaip jie ir pasakoja, kur kažkokiam net, na, turiu vat, istoriją regiono laikraštį, tiesiog pakritikavo, kad čia, nu, ten kažkas tai, neatsimenu, mokesčiai PVM negražina ir taip toliau eksporto vėluoja. Nu, ir netyčia ateina tie mokesčiai ir paklausa, gal sako, daugiau klausimų turi, tai va, mes čia dokumentus patikrins. Nu, ta prasme, tokių visokių yra, ta prasme, valdžios kritikuoti negalima, ypač tam tikrų asmenų. Irgi konservatorių partijoje yra tie, kurie yra lyderiai, tie, nuo kurių viskas priklauso, nu, ne tik konservatorių valdančioji dauguma, ir yra tie, kur, na, sakai, patai pavardė, sako, čia antrą kadenciją Seime sėdi, ir tu net nežinai, kas toksai, susigūlini, pažiūrė, veidas nematytas, nors atrodo kažkada ir tam Seime lankydavai savos ne kiekvieną dieną, bet, nu, nematytas, bet jis ten kažkas veikia, tai jeigu... kaip pasakyt, tokį pakritikuoja, nesvarbu, kad jis yra valdžioje dauguma, na, niekam neįdomu. Nu, pakritikavai, kitą dieną užmiršo, nepasigavo. Bet jeigu iš to topinių žmonių pakritikuoja, na, natūralu, kad tu tampi toks, na, jau labai labai įdomus. Tai, žodžiu, tai čia vat, bet kokia, sakykim, valdančiųjų atstovą kritikuoti yra pavojinga. Nepavojinga yra kritikuoti, pavyzdžiui, tam tikras institucijas. Na, vat, jeigu jūs pasakykit, kad darbo inspekcija blogai ten dirba, ar kažkokia statybos inspekcija ir taip toliau, ir, na, paprastai nieko nebus. Nu, gal jie, jeigu tai susiję su jūsų veikla, gal jie patys nemaloniai jausis, gal papildomai patikrins, bet tai yra smulkmena. Bet valdančiųjų
ir tas pats yra savivaldybės lygmenyje. Savivaldybės lygmenyje yra kai kurios savivaldybės labai kerštingos. Jeigu merą pakritikuoji, nu neminėsiu gal. Bet yra tokių. Jo, jeigu merą pakritikuoji vicemerą arba tarybos daugumos kokį atstovą. Oho, net taip smulkiai. Jo, tada prasme ten susilaukia, nu kuo mažesnis kaimas, to vieni kitus geriau žino ir tuo lengviau yra, pavyzdžiui. Kitas dalykas, na, yra ir mentaliteto klausimas. Pavyzdžiui, kai kurie verslininkai Vilniuje ar ten Kaune jaučiasi labai tvirtai, ypač tie, tų, kurių verslai gerai laikosi. Ir net jeigu valdžia puola, jie nueina į kokią didelę advokatų kontorą, jie gali savo susimokėti ir pabandyti su ta valdžia pasistumdyti. Bet jie supranta, kad tai kainuos. Ta prasme, jie laimės, bet jie sugaiš laiko. Netgi, na, paprastas pavyzdys, kai kažkoks tai niekam nežinomas žurnalistas apie mane sugalvojo istoriją, tiksliau nesugalvojo, paėmė metų senumą istoriją, jie išvertė truputį kitaip ir paskelbė. Na, ta žurnalistas gal, nežinau, kaip čia buvo, nu ta prasme, nu, sutapo šiek tiek kritikavau tą valdžią, nu ką jau sakys, nu tai išvertė ir taip toliau, nu bet... Kaip pasakyti? Ten jau netruputį kritikavot. Nu taip. Nu taip va. Nu ir nu, tiesiog yra tam tikrai spėjimo metodai ir taip toliau, kaip tas daroma. Bet tiesiog šita valdžia reaguoja gerokai jautriau ir iš tikrųjų baimių yra gerokai daugiau. Tai va, kitas dalykas, na, yra problema dar atsakant į tą klausimą, nėra stiprios verslo savivaldos. Irgi yra bėda. Iš tikrųjų, nu, amžinatilsi Lubio laikais pramoninkų konfederacija buvo ta, kuri, nu, tikrai atstovavo visas verslo sritis ir, na, atsimenu, kai eidavom pas premjerą, va, nu, jam, sakykim, tada konservai išėjo, nu, socdemai iš valdžios pasitraukė ir atėjo konservai, Kubilius buvo premjeras ir kai ateinam pas Kubilių kabinetą ir sėdi, nežinau, 70% BVP prie vieno stalo ir matau, kad na yra visai kita diskusija ir Kubilius nesėdi telefone ir nepasakoja kažko, jisai tikrai klauso, girdi ir nes, nu, supranta, kad jeigu su šitai žmonėm blogai kalbėsi, tai galbūt rytoj tu jau dirbsi kitą darbą. Šiandien dienai verslo organizacijų stiprių nėra. Iš tikrųjų, netgi didžiosios organizacijos ne vienė didžiųjų įmonių. Ir, žodžiu, ir tie stiprus verslininkai dažnai arba pasitraukia kažkur tai ir veikia per kitą šalis ir Lietuvą laiko kaip vieną iš verslų, arba jie kitais būdais bando susitvarkyti ir panašiai. Nu, mes matom, kad, nu, sakykime, ir Vilniaus prekyba, ir MG Baltikas, mes, nu, esam girdėję istorijų, kaip yra, nu, sakykime, daromi verslai ir taip toliau. Ir jie tvarkosi atskirai, tarkim, vat Numavičius susiderėjo su VMI tiesiai dėl mokesčių. Be jokių verslo organizacijų, be jokių, sakykim, derybų ir taip toliau, nu, tiesiog kažkokiais savo argumentais sugebėjo išaiškinti mokesčių inspekcijų, kad jis mažiau mokės mokesčių, negu jam priklauso ir susideram, kiek aš mokėsiu. Na, ta prasme, nu, tiesiog žmogus turi gerą darbinę galią ir, nu, vat, aš irgi norėčiau tai pasakyti, nežinau, kaip mokesčių inspekcija, kaip turgui, kaip reaguotų, jeigu aš pasakyčiau, žinot, hebra, nu, man tiek priklauso, bet aš taip... Gal pasidarau. Nu, pasidaram pusę, kaip ir nenoriu sumokėti, nes aš gal, nu, vat, Ferrari čia ruošiuosi pirkti, žinai, neužtenka vienai padangeliai. Nu, žodžiu, bet iš tikrųjų verslininkai dabar, na, jau radė būdų, kaip didėjai, kaip yra pasitvarkyto, sakykim, smulkus ir vidutinės verslas realiai nėra atstovavimas. Taip yra tos verslo organizacijos, bet, nu, jų galia yra visai kitokia ir... Labiau, sakykim, netgi jos nuėjo į tą klubinę veiklą. Nu, susibūrėm čia kartu, pasišnekam, sidalinam vienas kitą medalius, nu, tų medalių išdalinama daug, bet kokią organizaciją jūs paimtumėt, ta prasme, tūkstančiai, kiek apdovanojimų, prizų, ir neminėsiu pavadinimų metų gale, kalėdų proga, velykų proga ir taip toliau. Nu, žodžiu, nu, viskas gerai, bet tai nėra konsoliduota verslo nuomonė, kuri galėtų kažką tai pakeisti ir čia iš manęs net juokiasi, kad sako, tu čia, kai vienas karys lauke stoji ir prieš visus tos lojančius šunis bandai atsilaikyti, o kiti žiūri iš krūmų maždaug kaip čia kas bus. Nors tie, kurie krūmose sėdi, kai kurių ten verslai yra šimtais milijonų ar milijardai skaičiuojami, ta prasme, bet nu jie, nu, jie atsargus ir nu taip jau yra, žodžiu. Tai iš esmės verslas bijo kalbėti, verslas nesikonsoliduoja ir su kiekviena diena linkęs vis labiau tylėti ir išskaidyti rizikas, tai yra verslą padalinti per kelias valstybės, jeigu čia blogiau seksis, tai ten daugiau numesiu ir taip toliau, bet nekovo dėl savo interesų. Tai vat, nu, taip grubiai toksai labai labai paviršutinis vaizdas, kaip yra smulkiuose reikaluose, galima kautis, atstovėti ir taip toliau, bet ten, kur ant Olimpo kalno geriau nelipti ir ten su dievais nesikauti.
O kuri vyriausybė, sakykime, buvo tokia, na, netokia represinė? Buvo tokia vyriausybė, prie kurios verslas lengviau kvėpavo? Na, aš tai gal netgi pasakyčiau. Nu, kalbant apie, nebuvo tokios baimės atmosferos. Na, sakykime, prie praeitos vyriausybės tikrai buvo gerokai lengviau. Taip, ten buvo visokių nesąmonių irgi mes numatėm, to prasme, kaip ir tam tikrų atstovai, tam tikrų institucijų buvo kaip nuiminėjami ir panašiai. Bet iš tikrųjų tas, sakykime, spaudimas galbūt netgi nežinau. Aš taip sakyčiau, kad didelė baimė buvo po sovietmečių, nes buvo įprasta, kad valdžia viską sprendžia ir taip toliau, bet po Brazausko atėjus Adamko iš tikrųjų ta situacija pagerėjo. Tikrai pagerėjo ir tos institucijos truputį tapo kitokios ir panašiai. Tada, sakykime, prie Grybauskaitės atsirado tam tikros naujos temos tabu, kurių negalima liest, bet irgi situacija gerėjo. Ir vat prie šitos vyriausybės vėl situacija stipriai sublogėjo. Tiesiog yra dalykai, kad yra neliečiamos temos, bet jau su jom yra labai griežtai, jų negalima liesti. Ir pačios valdžios kritika. Sakykime, jeigu, pavyzdžiui, buvusią vyriausybę kritikuojant, na, tarkim, kad ir tą patį Skvernelį ar taip toliau verslui kritikuojant, iš tikrųjų nebuvo jokios baimės, kad, na, kažkas tai tave ateis čia patikrins, uždarys ir panašiai. Dabar geriau to nedaryti. Tai nebuvo tokio keršto? Tokio keršto atskirais labiau atvejais, bet nebuvo sistemiškumo. Dabar yra labai... O čia dabar sistemiškai? Dabar sistemiškai, ta prasme, aš vat girdžiu, kur tik tai kas įsižiojo, žiūrėk ir kažkas atsitiko. Tai žodžiu, tai dabar verslas tyli, aš irgi tyliu, nieko čia dabar nekritikuoju, tuo labiau, kad jau nebesu asociacijoje, nu, kaip esu, bet jau neužėmu ten vadovo pozicijų, tai esu tik narys tenais. Tai žodžiu, tai dabar nekritikuoju, va čia geriu vandenį ir žodžiu, tiesiog pasakoju, kaip yra, žodžiu, viskas gerai, mūsų valdžia pati geriausia, žodžiu, aš už juos nebalsuosiu, bet jinai labai gerai. Bet jinai pati geriausia, bet aš vis tiek už ją niekaip nebalsuosiu. Nu ir taip, iš tiesų, kai pakalbiu su verslininkais, tai toks įspūdis, kad, na, nežinau, dar neradau nei vieno, kuris net tie, kurie buvo, sakykime, konservatorių rėmėjai, kad jie bent vienu geru žodžiu, ką nors pasakytų apie šią vyriausybę, nu, apskritai apie šitą valdančią daugumą ir jos sprendimus. Ir visi tik tai sako, Jėtų, kaip mes čia laukiam, kada pasikeis tos vyriausybės, nu kaip mes čia laukiam, kada čia pasikeis. Na, iš tikrųjų, taip kaip pasakyti, yra toks dalykas, kad su atskiruo ministerijom tas dialogas yra geras. Ir netgi kai kurios ministerijos, sakykime, na, arba netgi kai kurie ministerijos, nežinau, padaliniai ir panašiai, jie iš tikrųjų demonstruoja labai geras ir skaidrumą, ir, sakykime, ir komunikaciją, ir labai atsižvelgia sprendimus. Ir tas ir yra tokių nedidelių perliukų, kur tikrai aš galiu pasakyti, kad tai yra turbūt vos negeriausiai, negu kas buvo nuo 90-tų. Netgi tiem patiem konservatoriam ar dar kažkam galiu pasakyti, netgi, nu, vat, paprastas pavyzdys, buvau čia kiek prieš 2 savaites pas Benkunską nuėjęs. Nu, labai fainai pašnekėjom, viską sutarėm terminus, kada bus, ko mes norim ir panašiai skaidriai užprotokolavo, atsiuntė, nu, žodžiu, paskambino dar kažkokia moteriškė, pasakė, kad, na, čia jūs irgi turite įsipareigojimų, ką atsiųsti. Nu, šiaip tai faina, skaidriai, be jokių tokių, nu, įspūdis geras. Nežinau, kas iš to gausis, ta prasme, pirmą kartą mačiau merą, gyvą, sakykime. Nu, kaip ten jūs praėjot tenai pro visas tas užtvaras, kaip jūs ten jį pasiekėt? Nu, kaip pasakyti, esmė, aš galvau, kai tada buvo ten kažkas sugalvota prieš mane, iš LRT pusės galvau, kad čia bus blogai. Bet išskyrus LRT visos televizijos kalbina, visi portalai kalbina, radijos kalbina, niekas mano gyvenime iš principo nepasikeitė, visi kalbina, politikai, kai visada skambina, kviečia kavos išgert kokio patarimo prašo. Nieks į tai rimtai nesureagavo. Ta prasme, ir kai aš visada užduodu klausimą, sakau, tai dabar aš esu gita šnipas, sakau, aš čia esu blogietis, sakau, mesgi pusryčiavom su Lukašenka kartu, sakau, ir dar vat, o su Sižipingu atostogas leisim kartu. Sakau, taigi žinom, sako, mes patisgi užsakinėjom šitos dalykus, sako, žinom, ta prasme. Jo, sako, mesgi žinom taksas tų žurnalistų, sako, nu tai, sako, gal čia pristavė Rusas, koks užsakė, gal valdžia, sako, taigi žinom, kas kaip. Nu, žodžiu, kiek labai įvairiai. Aš nežinau, nu, aš iš verslo girdžiu. Nu, iš verslo kiek maždaug? Jeigu nori, nu, gero, tai 20. Jeigu jau taip
kaip reikalas. Kaip reikalas, jo, jo. Nuo galvos taip, taip, iki kojų, va, nu, kad tik tai matytųsi keli plaukai. Taip, taip, taip. Yra, ta prasme, yra, nu, ten taksos, man, nu, kaip pasakyti, dalinasi kas kiek. Aš atsimenu, kai dirbau pramoninkuose dar senais laikais, tai daug verslininkai ten pasakodavo, bet tada realitais viskas buvo. Ta prasme, kiek kainuoja ir panašiai. Tai irgi čia rimtai nesureagavo, sakau, ten toks žurnalistas, sakau, tu pasakysiu pavardę, ai, sako, viskas gerai čia. Tu, sako, labiau, labai čia jaudinasi dėl to, sako, ten, sako, čia žinom, čia viskas kaip yra, na. Aš sakau, kodėl mane užpuolė ta žurnalista, sakau, ne LRT tyrimų tarnyba. Ta prasme, sakau, nu... Turbūt, nežinau. Tai vat, sakau, aš čia, kad toksai žemo kalibro kritikuotoja, sakau, jau kai reikėjo imti. Žodžiu, tai bet, nu... Nežinau, žodžiu, klausimas, kas dar čia užsakovas buvo. Bet galbūt ir idėjinių tokių galvoja. Nu, ne, čia... ne, yra tie naudingi idiotai, va, čia yra tokie yra iš paskos eina. Pas juos nieks neužsako, bet jie patys taip, bando ieškoti užsakymų. Bet tai patys eina ir klausia. Ką tik piltą, ne? Jo. Aš neminėsiu pavardžių, bet pas mane toks... Bet yra tokio, ne? Jo, ir pas mane keli buvo atėję ir klausia po vašyto, sako, a nori atgal užvaryti? Aš sakau, aš neturiu laiko atgal varyti. Žodžiu, yra tu tie idėjiniai ir, nu, nesakysiu, jie pakankamai yra žinomi, bet, nu, jie jau patys vaikšto ir patys rankėjosi iš ko. Nu, ta prasme, esmė, kad, na, yra žurnalistai žvaigždės, kurie, na, daro viską, nu, ir jiems ir taip gaunasi pinigų, yra žurnalistai žvaigždės, kurie dar prisiduria iš tai, kad gauna papildomai, nes jie žvaigždėjais gali surinkti didelį eterį, o yra tie, kurie bando prasimušti. Ir dalis tie, kurie bando prasimušti, jie, nu, kaip pasakyti, jie ieško sensacijos. Ir tarp jų labai daug naudingų idiotų, kuriam, jeigu tu žinai jos tiksliai, išsirankioji ir tu nori kažką pavaryti, tau net nereikia mokėti. Tai jisai yra, nu, nulis, pavyzdžiui, koks nors, nu, sėdi, nu, visiškai kokį hipotetinį pavadinimą pasakysiu, čia su nieko nesusiję, koks nors Lauras Maurinavičius, paimkim, koks nors analitikas. Taip. Sėdi Lauras Maurinavičius, analitikas, nu, ten jį kartais įspausina koks, gal Delfiukas, gal dar kas nors, bet jis niekam neįdomus. Bet ir reikia reitingus. Nu ir pasižiūrim, kažkas kažką daro, nu tai iš paskos parėksiu. Nu ir ten tų laikintojų daug yra. Nu ta prasme, dabar labai yra palankus dalykas, kad ant ko darytis reitingus, Rusas blogas, Ukraina gera. Mhm. Nu kadangi, ta prasme, dauguma tautos tą palaiko, labai lengva tuos vatnikus kapoti. Bet tie patys, jie ant to pasidarė reitingus, jie eina ir tada su ištesta ranka klausia, o tai žinok, aš čia galiu, sako, aš čia turiu auditoriją, ten turiu, nežinau, kelis tūkstančių sekėjų, sako, nori, vat, tą žmogų irgi padarysiu vatnyką. Ta prasme, apie jį, ką nors, nu, truputį padarysiu, nu, va, man geras labai pavyzdys yra, sakykime, man labai gera iliustracija yra, toks yra politikas Jonas Pinskus. Ta prasme, ten jo žmona ar jisai pirko kažkokią kažkada įmonę ir paskui tą įmonę ten po kiek laiko pardavė, ta įmonė ten buvo kažkoks klypas su sugriuvusią gamyklą, aš neatsimenu detalių. Bet kadangi jisai kažkam kažkur užmynė, paaiškėjo, kad jis pirko gamyklą iš žmogaus, kuris buvo susijęs su Rusijos piliečiu, o ta Rusijos piliečio kažkokia giminaitė 90-ais Kremliui ten dirbo, ar sekretorė, ar kažką. Nu tai kurgi, viskas, išdavikas, vatnykas, ta prasme, čia jau dar blogiau nei aš tai su Lukašenka ten geriu kavo, o jisai su Putinu, tai, nu, dabar ir viskas, ir nuėjo per žiniasklaidą, aišku, visi ten greit užmiršta tokius dalykus, bet kaip gali iš nieko vat, padaryti žmogų, kad perki verslą iš kažko, kad ta įmonė kažkada priklauso kažkokiam Rusijos piliečiui, kurio ten giminaitė dirbo Kremlį, nu ką gali žinot, nu tai aš irgi, pavyzdžiui, einu į turgų, perku slyvas, o gal, pavyzdžiui, to žmogaus giminaitė Maskvoje gyvena ar giminaitis ir dar kokį ten, nežinau, juostelė netinkama, koloratė, užsideda, ta prasme. Nu va, ir labai lengva susieti, va, čia jisai nuolat bendrauja su žmogu. Ir panašiai, aš dabar netgi pradėjau savo ofiso kaimynus čia įtarinėti, nes mačiau rusiškai šneką, aš specialiai paklausiau, sakau, iš kur jūs esat, sakau, iš Ukrainos, sakau, fu, kaip gerai, nes sakytų, va, turi ofisą tam pačiam pastate. Ir kalba su rusais? Su rusais, jo. Ir kalba rusiškai? Ir kalba rusiškai su rusais. O gal tas rusas dar turi kokių nors ryšių? Nu, neduok dieve. Nu ir iš karto reiškia, gal aš jam kokią slaptą informaciją padavinėjau. Nes aš, nu, kasdien pasisveikinu, o gal ne tik pasisveikinu, o dar kas nors. Nu, nugi tartina, jau faktas. Žiūrint, kaip pateiksi, kokį popieriuką supakuosi, tai yra...
Totalus išprotėjimo pasaulis. Jo. Tai va šita, tai čia yra tas dalykas. Pavyzdžiui, nu va, aš prieš laidą jums pasakojau irgi istoriją. Vakar su vienu politika, vienas politikas paprašė, pakvietė kavos išgerti. Tiesiog pašnekėti apie gyvenimą, ką verslas mano apie prezidento rinkimus, Seimo rinkimus, kokios nuotaikos kariams, ko reikia, kaip investicijas pritauk. Nu, tiesiog ryškiai rankiojasi idėjas, gal rinkiminiai kompanijai, gal dar kažką. Nu, tiesiog pasišnekėti, pasikvietė. Ir mes sėdim, sako, va, pamatysi, po 10 minučių ateis žmogus ir atsisės prie gretimo stalelio. Mes sėdim visiškai tušioj kavinėje, gal 30 staliukų 10 valandą ryto, nieko nėra. Nu kas 10 valandą geria kavą kavinėje, arba ryte geria, arba per pietus, nieks neteina, dirba žmonės 10 valandą. Ateina vaikinukas, poilgiais plaukais, juodais akinukais, užsisako kavos, užsideda ausinukus ir naršo mobiliam telefonį prie gretimo staliuko šalia. Kodėl tik reikia kitą priešingą galą? Ir taip kartais akis mus pakelia. Nu, mes ten nieko nešnekėjom apie gyvenimą, aš tą patį ir ten žurnalistams susakau, kokia čia ekonomika, ką mes apie darbo rinką, apie palūkanas, kas bus scenarius, jeigu kels Europos centrinis bankas, toliau palūkanas, jeigu nekels, nu, tokį savo bleble pasakėlę pasakoju, ta prasme, ir viskas. O tas žiūri, ir tai, nu, sakau, tai čia taip visada, sako, jo, čia visada, bet sako, dar įdomiau būna, kai ateina, padeda kokį nors čemodaną šalia ir sako, nu, eina rūkyti. Sako, tai va, sako, nu, tokių daug yra, nu, va, dalykų, kur, ir taip, nu, tokie, va, keistai atrodo, jeigu politikas biški pakritikuoja valdžią, žiūrėk, ten paskui jį gerbėjai pradeda vaikščiot kažkokie. Sitartiniais lagaviniais, ar ne? Jo, arba stebi, nu, taip, ta prasme, gal, nu, nežinau, ta prasme, būtų mergina, tai vertinčiau, sakyčiau, gal graži kokia, tai už tai tas gerbėjas eina, bet kai vyruka, tai sunku ir vertinti, kokį tas vyruka čia prie jo kabinėjas ir slankė iš paskos. Įdomiais laikais gyvenam, aš jau maniau, kad čia visą tai pasibaigė 2000-aisiais, na, dar buvo 2000-aisiais iki 2000 ten kokių ketvirtų metų, paskui kažkaip jau tokių akivaizdžių nebebūdavo sekiojimų liktai. Nu tai va, aš nežinau, tas, sakykim, tas politikas ten, kuris ir kur ant ko užminęs, bet taip, nu, nustebino mane tokie dalykai, bet šiaip aš taip kaip ir nesidairau, gal ir paskui mane, kas nors ten vaikšto, bet kad dabar aš jau paprastas pilietis tiesiog ir viskas, nekalbu tom temam uždraustom, netgi valdžios nebekritikuoju, dabar jau viskas kaip ir... Tai ne, mes visai nekritikuojam ir dabar mane kritikuosim. Tai kaip čia dabar su ta Kinija vis tik tai gavusi, žiūrėkit, paskelbė, kad ten Taivanis, ar ne, stato 5 milijardų beveik vertės gamyklą, tai ne Lietuvoje, Vokietijoje, o Vokietijoje, taigi ta lentelė, tai nepakabinta Taivanio atstovybė, tai kaip čia dabar taip? Na, čia geras klausimas, šiaip vienas iš galimų atsakymų, nežinau, kiek jisai čia realus, ta prasme, galima čia iš makroekonomijos pusės žiūrėti, bet vienas iš realių atsakymų, nu, kai jau Lietuva prisidirbo su Kinija ir susidraugavo su Taivaniu, tai nebuvo noras iš verslo ir iš mūsų buvo asociacijos, kur aš buvau vadovu, ir iš kitų asociacijų sakom, nu, tai draugaujam, nu, nors kažkiek kompensuosim, nu, gal ne pusę milijardo, kiek mes prarandam per metus, nu, nors biški kažką paima. Ir tada mes bendravom su taivaniečiais. Ir taivaniečiai sako, žinot, sako, jūs lietuviai atvažiuokit, pasakykit, ko jūs norit. Sako, atvažiuoja krūva politikų, tų valkataujančių politikų, ten skrido be sustojimo į Taivaną. Ta prasme, nu, ko ten nenuvažiuot, gyveno ten ir dukra studijavo. Gal ir ai, va, dabar prieš kelias dienas mačiau ir Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas buvo, kad lankosi. Taip, Taivane. iki šiol. Ten, ta prasme, tai dabar tik Taivano turizmas šiek tiek sustabdė Ukrainos turizmas, nes ten žmonės važiuoja su Zelenskiu fotografuotis. Ne labdarą vežti, ne kažką realiai padėti, bet fotografuotis. Ir sako, va, išreiškiu tau paramą. Ir ta prasme, ten viena politikė sako, ne, aš noriu dar šachmatais pažaisti, tai dar jie ten ieškojo šachmatų karo metu. Nesvarbu, ta prasme, rado paskui. Tai žodžiu, tai esmė, bet iki Ukrainos invazijos į Ukrainą, ten, na, tai Taivaną važinėdavo pakankamai daug, bet tie ukrainiečiai, atsiprašau, taivaniečiai sako, nu tai jūs pasakykit, ko jūs realiai norit. Okei, sako, norit, tarkim, puslaidininkių gamyklos. Nu tai, ką jūs galite pasiruošti, ką jūs galite padaryti, nu kalbamės konkrečiai, bet nuvažiavo su lozungais, mes draugausim, mes jūs palaikysim, na, nu ir tie lozungai iki šiol, nu iš ką išvirto, nu iš tikrųjų išvirto keletą gerų dalykų, kad yra mokslinių tyrimų srity bendradarbiavimas, aišku, jokingo dydžio, bet vis tiek jis yra pakankamai fainas, aš tiesiog
sutikau tos institucijos vadovą, nežinau, ar norės, kad aš jo vardą sakyčiau, visai netikėtai sutikau Neringos restorane čia šią savaitę, klausiau, kaip sekasi su taivaniečiais, kuri pagrindinė institucija, kur daugiausia daro tyrimų. Tai jis labai patenkinta, sako, taip, labai rimtus darom tyrimus, labai fainų dalykų, atsiranda naujų sričių, viskas, sako, čia viskas gerai. Nu, bet tai mes, tai aišku, kitokia yra negu prekyba su Kinija. Tai studentai gavo stipendijas, na, sakykime, ir yra tam tikrų dalykų, čia Teltonika, ten Gausara jau gavo 10 milijonų, nu, tokių trupinių pabarstyta yra ir viskas, bet realiai gali būt, kad tie, na, kaip vokiečiai atėjo ir pasakė, okei, mes turim tiek energetikos, mes galim, na, puslaidinkių gamyklom, žinom, ten reikia padaryti labai stabilią aplinką, labai švarias patalpas, yra daug, daug reikalavimų, kaip tai turi būti, pavyzdžiui, ten turi atlaikyti, neatsimenu, ar 9 balų pagal Richterį žemės drebėjimą, tai netgi mūsų Ventos puslaidininkė, nežinau, ar gyva ta, ar ta gamykla, tai ar ten 3 ar 5 metrai betono yra išlieta ateities gatvėje Vilniuje, kur ta gamykla stovėjo sovietiniais laikais, gal jinai iki šiol veikia, nežinau, bet esmė, kad dulkėtumas ten kažkiek tai tūkstančių kartų turi būti mažesnis ten. Jeigu čia yra dulkių tūkstančiais kvadratiniam, tai yra jo kubiniam metre, tai ten turi vos kelios dulkelės būti. Aš dabar nebeatsimenu reikalavimų, bet ten labai labai griežti reikalavimai. Tam elektros tiekimas turi būti ne mažiau kaip iš 3 visiškai nepriklausomų šaltinių, ne taip, kaip mes mėgstam alternatyvų daryti iš to paties laido į kitą pusę įkišti ir sakom, va, senamistis yra 2 alternatyvų šaltiniai, nes senamistis taip reikalauja. Nu, ta prasme, tai žodžiu, bet jeigu tą laidą nukerpi ir alternatyvus išsijungia. Bet nu nesvarbu. Bet ten iš tikrųjų yra daug reikalavimų, bet, nu, kaip pasakyt, puslaidininkių pramonė tarybiniais laikais buvo, ten galima kokį nors dėduką iš tų laikų archyvų iškasti ir jis tikrai, nu, ten tų protingų žmonių tikrai yra buvę ir galima tos reikalavimus formuoti, blogiausia, tai konsultantus pasisamdyti ir eiti ir derėtis. Tiesiog eiti prie rezultato. O mūsiškiai mėgsta tą pradinį etapą lozungais, va, kaip gerai, mes jūs palaikom, draugaujam, tada ateina politikai kitim, kaip gerai, tai vaniečiai sako, ką darom, ne, mes jūs palaikom, ką darom, davai glebešiuojamės, va čia, dovanų jums, mes irgi dovanų, nu, vat ir ta prasme, ir tos delegacijos, taip jau gal jos ir užkniso, jie sako, gal ir užrakinsime staro uostą nuo Lietuvių, dar kažką, tai vat, nu, o vokiečiai, jie yra konkretesni, jie žino, ko nori, kaip nori ir taip toliau, aš galvoju, čia viena pagrindinio priežasčių, tiesiog mes nepasidarėm namų darbų, mes nepasakėm noro, tai jeigu jau ta informacija buvo pakankamai rinkoje pasklidus, kad, nu, hebra, susigalvokit, ko iš mūsų norit, mums čia per mūsų įklimpot, mes galim už tai susimokėti. Bet taip ir taip supratau, kad iki šiol nežino, ko čia nori. Tai ką taivaniečiai patys pasiūlė, ten ką pernai metais ambasadorius pasakė tiesioginiai laidoje vienoje televizijoje, tai tą manau, kad jie ir ištesėjo ir davė. Tai va, tuo viskas ir pasibaigė. Ogi buvo verslininkų dar pasitarimas, ar ten susitikimas su Nausėda prezidentūroje, tai po to jokių poslinkių, niekur, nieko. Ten buvo labai tas įdomus susitikimas, nes jie atrinko tai, su kuo nori susitikti. Ir aš nežinau, kas ten Gitano komandoje rinko, bet na, ten tokie žmonės, kurie visada, na, mes kalbėjom apie tos, kurie bijo kritikuot. Taip. Tai čia tie, kurie ekstra bijo kritikuot, kurie visada gali pasakyti, oi, labai labai gerai, net, nu, yra dalis verslininkų, kurie išreiškia abejonę mūsų, ta prasme, politikai, sako, nu, žinot, čia jūs labai gerai darot, ponė Šimonytė ir ponas Landsbergis puikus, bet galbūt truputį galėtumėt tų mokesčių taip nekelti. Nu, ta prasme, bet ten jau buvo surinkti, kurie jau, nu, tikrai jau sako taip, nu, tai kaip pasakyt, mes čia tiesiog jėga įbrukom mūsų žmogų, Kristijoną iš brolis Semiconductors, kuris vaikinas drasus ir nebijo šnekėti, bet po to, kaip ant jo važiavo, kaip jį sudirbinėjo, kaip pasakojo ten ima vieno startuolio, ta prasme, pas įmonių grupė yra įmonės, kuri mažiausia turi apyvartą, pavadinimą iš rekvizitų, va, sako, šitą įmonę 20 tūkstančių, kaip su tokia įmonė jis gali eksportuoti tenais į Kiniją, nes kinai ten pradėjo dirbti ir taip toliau, kaip jiem čia, nu, žodžiu, buvo labai daug sumaišytos informacijos ir jisai dėl to labai labai nukentėjo iš tikrųjų, nu, ir dėl to šiaip, kad atvirai pasisakė prieš Kiniją, tai žodžiu ir... Prieš Kiniją pasisakė. Ne prieš Kiniją, prieš susipykimą su Kinija. Susipykimą su Kinija, taip. Tai žodžiu, tai, na, tiesiog žmogus labai stipriai pasiaukojo, jisai po to mes, kai šnekėjom, sako, aš jau daugiau nenoriu lyst, sako, ką aš galėjau pasakyti, aš pasakiau. Nu, bet tuo viskas
tuo ir viskas pasibaigė. Dabar situacija tokia, kad, na, kiek aš žinau, opozicinės partijos, aš kalbu apie tikrąją opoziciją, ta prasme apie valstiečius, apie regionų partiją, ne tą opoziciją, kuri balsuoja taip kaip valdančioji, bet sako, mes vis tiek opozicija. Ta prasme, tikroji opozicija sako, kad, na, vienas jų pirmųjų tikslų, jeigu jie gaus valdžią, yra atstatyti gerus santykius su Kinija. Niekas nekalba, kad reikia su Taivanu susipykti, bet tiesiog atstatyti gerus santykius su Kinija. Kaip rodo ir Vokietijos pavyzdys, kad jie ir su Kinija, ir Šolcas važiavo į Kiniją. Taip, taip, taip. Ir prašau, dar ne, nepaisant to, jie dar gavo ir tokį investiciją, statys taivaniečiai gamyklą. Taip, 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 taip. Tuo labiau dabartiniam kontekstą, kai mes turim rimtą priešą Rusiją, dar pykti su Kinija ir tada inspiruoti draugystę Kinijos ir Rusijos, nu būtų globalioj politikoje labai blogai. Kinija reikia maksimaliai dabar atitraukti nuo Rusijos, kad Rusija liktų viena ir visi tą supranta. Bet kažkaip lietuviai, na, tarsi pataikauja, tai Rusija gal dėl to, kad kaip pačioj pradžioj minėjau, tengi Maskvoje yra KGB archyvų kopijos ir gal kažkas nors sako, žinai, spravką numer dėsi, atsimeni, kad ten darėjai 60-ais kokiam nors dėlė oro uoste, kai tau raudoną kėlį man nutėse. Nu, žinom, kas skrido į dėlį su žmona tarybiniais laikais. Tai šita, tai ir tada sako, ai, gerai, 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 mes čia padarysim taip, kaip reikia. Galbūt aš čia tik spėlioju. Tai ta prasme, nu, yra kaip yra, bet ta prasme, mes esam vienintelė šalis, kuri elgiasi kitaip ir dėl to yra stipriai nukentėjusi. Bet mes tokie vieninteliai, va, jūsų domenimis? Ar nu, dar kažkur kitos, kaip Latvija, kaip Estija? Nu, iš to formato, kuris ten buvo, dabar neatsimenu paskutinis, kiek 1+17, tai taip. Kur Kinija plus centrinės ir rytų Europos šalis, tai yra daugiau pasitraukusių šalių, bet tas formatas, nu, jis buvo politinis. To formato renginį aš pats dalyvavau Kinijoje, kai buvo Butkevičius premjeras, aš su juo skridau į tą renginį. Ta prasme, tai tas renginys, nu, kaip pasakyt, nu, toks beviltiškumo viršūnė, ta prasme, ten berods Vengrijos premjeras pakalbėjo, Čekijos gal prezidentas, tada pakalbėjo kinų premjeras, nu, mes ten pasėdėjom, žodžiu, kadangi su lietuvių delegacija skridom, tai iš vakaro ten dar buvo ir degustacijų visokių, tai ta prasme, nebaisai ir girdėjom, ką jie ten jau šteka, bet tai buvo visiškai kaip Tarybų sąjungos komunistų partijos suvažiavimas, tai ar tu esi tam formate ar nesi, nuo to prekyba realiai nesikeičia. Iš esmės, ta prasme, ar Latvija ir Estija kokios sankcijos pritaiktos, ne, jie sėkmingai prekiauja. Tai aš galvoju, tam politiniam formate dalyvauti, nu ir nėra prasmės. Nu, mes visi suprantam, kad Kinijos drakonas iš principo tai yra, nu, problema. Kinai elgiasi pasaulinėje prekyboje labai labai nesąžininkai. Ir dempinguoja, ir subsidijuoja, ir periminė įmonės, ir valstybė, sakykime, ir investicijų neleidžia į Kiniją, ir, sakykime, kai kuriuose šalyse, kaip jie periminėja ir uostus, ir infrastruktūrą, yra daug labai negražių dalykų. Bet Lietuvai kovoti su tuo. Tai jeigu Vokietija nedrįsta kovoti ir Vokietija draugauja, nu tai ką mes čia, nu, žodžiu, nežinau tą prasme, kaip pasakyti. Supranti, kad tai yra blogis, bet tu renkiesi iš mažesnių blogių, nes yra didelis blogis Rusija. Tai gal dabar iš principo bandyti su ta Kinija kažkokiu turėti geresnių kontaktų, kad, na, Ukraina sugebėtų nugalėti tą Rusiją. Bet ne tai, kad, nu, dar savo į koją įsišauti ir dar pabloginčią gyvenimą. Minėjote, kad verslininkai bijo kritikuoti vyriausybę, nes gali būti visokios represijos patikrinimai ir panašiai. O gal turite kokios informacijos, kaip su tom virš 2000 įmonių, kurios iki šiol prekiauja ir vykdo prekybą su Rusija? Kaip ten? Mes tik tai viešumoje matome vieną. Visą laiką matome vieną merą tarkuojamą, bet po to buvo paskelbta, kad ten daugiau negu 2000 įmonių nenutraukė jokių prekybinių. Tai iš principo labai daug įmonių nenutraukė. Taip. Ir ne tik Lietuvos, aš sakyčiau, labiausiai nutraukė ryšius Baltijos šalis ir Lenkija. Jeigu mes imtumėm procentaliai, iš esmės nėra tos aiškios statistikos, kiek buvo ir kiek iš tikrųjų dabar yra, tuo labiau, kad, na, labai daug tos prekybos vyksta per aplinkui. Mes matom Kaukazo valstybės, Moldova, kitos šalis, jos pradėjo importuoti labai daug prekių, kurių neimportuavo ir kurių jiem nereikia. Atsimenant, kažkada čia vat, nu, iš tos operos, kai Baltarusija tapo didžiausia žuvies eksportuotoje pasaulyje, neturėdama net normalaus ežero, kur galima pažvejoti. Tai čia irgi, ta prasme, kai kurios valstybės ten, sakykime, pradėjo masiškai apelsinais kokiais prekiauti, nu, kur tie apelsinai niekada neaugo, dar kažką. Ten, jeigu jūs pažiūrėtumėt grinai muitinės oficialią informaciją, nu, labai labai jokingai
atrodo, iš tikrųjų, kai kurie dalykai tiesiog yra labai daug apeinama tų sankcijų ir čia vat netgi Lietuvoj, pavyzdžiui, viena advokatų kontora, lietuviška žinoma kontora, kreipiasi ne vieną mūsų verslininką, čia vienas tik pavyzdžių kreipiasi, sako, jeigu reikia kažką tai Rusiją nuvežti ar atvežti, sako, mes sutvarkom, bet tai bus Azerbaidžianas, sako, per Baku. Baku yra įmonė, jūs vežate Baku, kelmės sertifikatas, viskas Baku. Ką norit, mediena, granulės iš Rusijos bilekata, prasme, bet tenais bus. Jis sako, o kaip čia blogai, ne, tai sako, mūsų čia rimta kontora, sako, čia na, ir netgi vardėjo, kokios kitos kompanijos naudojasi paslaugom. Sako, jeigu jie naudojasi, tai ir viskas gerai. Tai iš esmės ta aplinkinė prekyba klesti. Mes deklaruojam, tai Putinas blogas, bet mes su Putinu prekiaujam. Ta daro visi, ta daro Ukraina, prekiaudama dujom ir panašiai. Na, taip jau yra, Ukraina ir kariauja ir prekiauja. Ir tai yra, nu, žiaurus dalykas, ta prasme, aš čia neteisėjęs ir neteisiu, bet iš tikrųjų prekyba vyksta stipriai, nu, pasižiūrėkim, pavyzdžiui, vat man paskutinis paradoksas patiko, BMW išaugino pelnus, išaugino apyvartas Rusijoje ir Tapinas išlenda į eterį kaip BMW ambasadoris ir sako, pirkit BMW automobilius. Nu, kaip pasakyt, taip atrodo labai, labai kaip. Na, nežinau. Tai iš tikrųjų tos prekybos vyksta, kai kurios, pavyzdžiui, įmonės, aš žinau, nu, ne apie lietuviškas įmonės žinau, bet vat, žinau tiesiog iš tarptautinės spaudos, kad kitose šalyse irgi apie tai žurnalistai tyria, atskleidinėja tas įmonės ir taip toliau. Pavyzdžiui, įmonė sako, vat aš pardaviau franšizę savo ženklo, bet Rusijoje visai kita kompanija. Bet paaiškėja, kad nieko jie nepardavė, tiesiog jie prieš savo piliečius bando būti geri ir taip toliau. Tai nieks stengia iš tos Rusijos nepabėgti ir yra tikrai žiauru, kad ta prasme mes remiam agresorių ir netgi žinau įmonių, kurie prekiauja per aplinkui su Rusija, bet tuo pačiu ir paremia Ukrainą. Nu, tai toksai, nu, nežinau, primena Henriko daktaro laikus. Tris nušoviau, bet atėmiau pinigus, bet vat nunešiau, pasidalinau su sergančiu ligoniu ir jiem apmokėjau operaciją. Va, koks aš geras. Ta prasme, nu toks, va, žodžiu, mafijos stilius jau prasideda. Tai iš tikrųjų, ta prekyba, jinai, nu, sakau, jeigu neimam Baltijos šalių, tai labai mažai kas yra sustoja. Pažiūrėkim, didžiosios formacijos įmonės pasaulinės turbūt nei viena nepasitraukė, didieji pasauliniai koncernai nepasitraukė, jeigu įsivedi į Google, kas iki šiol prekiauja su Rusija, tai yra pilna informacijos, pradedant nuo logotipų ir baigiant su detalė analitika, kas kur, ištraukiant iš statistikos ir taip toliau, tiesiog daug žurnalistų Europoje, pasaulyje su tuo dirba, tą viešina, bet niekam nuo to neįdomu. Politikam tai neįdomu ir politikai tai užsimerkia. Ir irgi, sakykime, aš čia vieno mūsų Seimo nario tikrai palaikau labai iniciatyvą, kurią aš irgi pats skatinau. Žodžiu, tik man Urmas pasakė kažkada, kad nelabai gerai tai yra, kad tai viešintumėm tas prekes, tos prekinius ženklus, kurie prekiauja su Rusija, bet visus, ne tik lietuviškus, nereikia čia ant Visvaldo taip varyt, kad va, iš čia vienintelis toks, taip, jisai yra toks, bet ta prasme, bet tokių yra daug. Jisai ne tik jis prekiauja, bet prekiauja daug, bet kai aš jau minėjau, gal kažkurioj čia laidoje, kad kai aš neoficialiam pokalbį Urmė tą pasakiau dar karui prasidėjus, gal praėjo 2 ar 3 mėnesiai, ir pirmą kartą tas klausimas iškilo į viešumą, tai man buvo atsakyta, sako, labai daug JAF ir Izraelio kompanijų irgi toliau prekiauja, sako, politiškai būtų negerai jas viešinti. Nes, nu, jo, tai yra mūsų strateginiai partneriai ir taip toliau. Taip tarsi, tai geriau pjaunam savus. Nu, tai kodėl tada tą vieną merą pjauna? Todėl, kad jis neteisingoj partijoje. Jeigu, va, nu, garantuoju, jeigu padarytumėm eksperimentą ir Visvaldas rytoj stotų į konservatorių partiją. Tai įdomus eksperimentas. Jo, ir viskas, ir tos krabo lasdelės taptų, nu, pačios geriausios. Ta prasme, sąjūdžio lasdelės atsirastų dar kažkokio pirmo Lietuvos valdovo. Ten, nu, tu žodžiu, ir niekam nekliūtų. Nu, mes visigi suprantam. Tam čia, ta prasme, kaip čia, kodėl ir kas vyksta. Taip, ta prasme, Visvaldas prekiauja ir ta prasme, čia, nu, nėra kaip čia pateisinti ir panašiai, ir, nu, čia visi supranta, bet yra daug tokių dalykų ir viskas. Ir tą susirasti Google minutės darbas, va, žiūrovai gali tiesiog šiaip dabar po laidos paeksperimentuoti ir įsivesti, nu, anglų kalbą tik veskit, ta prasme, įmonės, kurios prekiauja su Rusija ir ten yra tikrai daug fainos analitikos ir anglų kalba yra pilna informacijos, kas kiek kokios apyvartos,
kas apsimetinėja, kas iš tikrųjų nutraukia veiklą, kas kam nesiseka parduoti, nes nemažai Lietuvos verslininkų iš tikrųjų turi įšaldę gamiklas, nevykdo veiklos ten, bet todėl, kad, na, sako, geriau tegu jinai stovi tą gamiklą uždaryta, negu aš ją padovanosiu tam režimui, ypač Baltarusijoje. Jeigu kalbam, tai labai daug taip yra, kad, ta prasme, jie laukia, kad galbūt pasikeis režimas, sako, nes jeigu mes atsisakysim, Lukašenka panaudos savo tikslus. Nacionalizuos. Tai geriau nei tegu dabar vegetuoja ir viskas, ir žodžiu, ir tegu kažkas ten, nu, stovi pastatas. Tai va, žodžiu. Minėjot, kad yra tik tai kelios opozicinės partijos, jūs sako, tikros, o visos kitos tenai kaip priedėlis prie valdančiosios. O ar tiesa, nes Seimo kuluaruose sklinda, kad partijos yra pasidalinusios tam tikromis įtakomis, na, aš turiu minį versle, kad yra ten energetika konservatoriai, savo kažkokią riekės dalį tam tikroji sferoj turi socialdemokratai, vardan Lietuvos, ten liberalų sąjūdis. Turbūt norit, kad mane nušautų, aš dar noriu čia ateit pašnekėti. Galiu neatsakyti šitą klausimą. Tai jūs pamerkite. Taip? Ne, nu, yra visokios informacijos, kur rinkoje sklinda, tai žodžiu, yra visokių. Nu, kaip atėjo turbūt didžiausias pirako gabalas per Lietuvos istoriją, tai yra struktūrinių fondų didžiausias, na, sakym, dar ateina, jis turėjo ateit anksčiau paskirti pinigai, nu, tai ten visokių gandų sklinda, kaip ten kas, kur kas bus, nu, ten aišku, reikia tos gandus tikrinti, ta prasme, tai žodžiu. Taip matosi, kad, pavyzdžiui, vienos partijos žmonės yra energetikos sektoriai, kitos partijos žmonės keliose. Nu, tai galima labai paprastai skaičiuoti. Pavyzdžiui, sakykime, kas, kieno žmonės valdo energetiką. Energetikos ministerijoje ir finansų ministerijoje, kurie valdo energetinės įmonės. Nu, yra vienos partijos. Taip. Visada nesvarbu, kas valdžioja. Nu, ta prasme, tiesiog reikia imti žmonės ir žiūrėti partinę priklausomybę. Sėdi prie Google'o, 2 valandos ir ups, vaizdas labai ir matosi. Ir visą žemėlapis. Visą žemėlapis. Tada pasiėmė struktūrinių fondų informaciją, kur yra vieš puikiai pateikta ir taip toliau, žiūri kokie, per kokią ministeriją, kokie pinigai paskirstomi ir kam eina. Aš kalbu ne apie konkursinės priemonės, ten nėra labai daug, bet apie valstybės planavimo priemonės. Mes žinom, kad yra konkursinės ir valstybės planavimo. Tai konkursinės dažniausiai eina ten visokiam verslui, NVO, tai ten dėl kapeikų susimuša ir panašiai. Bet jeigu kalbame apie valstybės planavimo, kur nėra konkursų, yra paskiriami dalykai ir taip toliau, nu, tai labai lengva tą pasitikrinti, ta prasme, tai žodžiu, kad nu, kokias ministerijos gauna, paskui kam skiriama, kokiam tikslam ir taip toliau. Ir tada belieka žiūrėti, ar ten skaidriai nukeliavo, ar už adekvačią kainą nukeliavo ir taip toliau. Pavyzdžiui, ir vėjo parką mes statysim. Ta prasme, už kokią kainą bus daroma, ar ten kažkokie kiti infrastruktūriniai objektai, už ką bus daroma ir taip toliau. Ar ten tiesim kabelį Lenkiją, o per jūrą tiesim brangiai, ar pigiai tiesim per sausumą, ar dar kažkaip, tai ir panašiai. Tai, nu, daug tokių dalykų, kurios, nu, tiesiog reikia elementarios analitikos, nes tos informacijos yra ir viskas. Tai. Ką verslas mano, po Seimo rinkimų situacija pasikeis? Nebus tokia čia? Aš manau, kad didžiausia problema yra ne valdžia, o didžiausia problema yra žmonės. Jeigu, ta prasme, žmonės leidžia taip daryti, tai valdžia ir darys. Gerų valdžių nebūna. Tai va, žodžiu, tai čia, na, manau, kad mes kiekvieną, aš nežinau, gal pasakau, ten tokia, turiu keletą tokių jau tipinių istorijų, kurias čia pasakau ir kai atviras paskaitas kartais kokiam studentam paskaitau. Tai, žodžiu, viena iš šitų istorijų yra ta, kad kai aš kažkada dėščiau Ukrainoje, aš 2 metus dėščiau Ukrainoje apie pasaulio prekybos organizaciją ir visur būdavo tas pats, ta prasme, jie pasakodavo, kaip jie blogai gyvena, kaip blogai gyvena. Ir aš klausdavau, o kodėl jūs blogai gyvenat? Ir jie sakydavo, valdžia to nedaro. Ta prasme, ir jie įsivaizduoja, kad valdžia turi ateiti ir padaryti, išsirenkam kitą, ateis ir jis turi padaryti. O jeigu nepadarys, aš nekaltas, kad aš blogai gyvenu, jisai kaltas. Ta prasme, Maidanas buvo, išrinko savą, savas pastatė savus ir savi pastatė savus ir kaip ten Zelenskė, aš jau cituoju, kaip taip. Jisai pasakojo, žodžiu, ir gavus taip kaip visada, tai va. Tai žodžiu, o ir vieną kartą po mokymų Odesoje aš skridau į Niderlandus, į Hagą ir susitikau su premjero patarėjų inovacijų, vieno universiteto profesorium ir klausiu, sako, o kodėl jūs taip gerai gyvenat? Jūs esat 8 pagal BVP gyventojų pasaulyje. Nu, kodėl? Sako, ką valdžia daro, kad jūs čia taip gerai gyvenat? Taip žiūri, pats būdamas valdžios atstovas, sako, o kur jūs matėt gerą valdžią? Sako, nebūna gerų valdžių, mes darom tą.
O valdžia, valdžia tai sako, čia nieko nedaro. Nu, sako, jeigu ką gero darom, tai ateina kartais padeda, nes jiem reikia reklamos, kad čia kažkas gerai padaryti. Sako, nebūna gerų valdžių. Jūs patys turi daryti. Patys turit spausti. Ir jeigu mes pasižiūrėtumėm Europos Sąjungos šalis, kiek žmonių dalyvauja įvairiuose rateliuose. Ratelis, nu tai pavyzdžiui, daugiabučių bendryje, sodininkų bendryje, kažkoks klubas, dar kažkas, tai iš esmės, ta prasme, lietuvių turbūt dalyvauja, nu daug dieve, 60%. Daugelį šalių, bent vienam ratelį, daugelių šalių vidutiniškai dalyvauja nuo 5 iki 7 ratelių kiekvienas pilnametis žmogus. Tai reiškia, kad na, jie daro spaudimą, jie daro įtaką. Pavyzdžiui, mokykloj tėvų susirinkimas, ateina 3 tėvai iš klasės. Kokią įtaką gali padaryti mokykloj? Sako, ai, po to blogi pasiekimai. Bet jeigu jie konkrečiai daro spaudimą mokytojui, mokytojas daro spaudimą direktoriui, direktorius irgi truputį daro spaudimą ministerijoje. Viskas tai po truputį. Bet tėvai nedaro spaudimo, tėvai tik Facebook'e rašo, ai, vėl blogai ten mano vaikas, neįstojo debilas, tai jis debilas, todėl kad mokytoja bloga ir taip toliau. Ta mokytoja nebloga galbūt, ta prasme, bet mokytoja galbūt kažko nežino, ko reikia. Ta prasme, yra sistema, turi būti iš apačios spaudimas. Nebus geros valdžios, neteis geros valdžios ir nebus. Tiesiog mes turim būti aktyvesni, mes turim judint savo Seimo narius, savivaldybių tarybų narius ir taip toliau. Ir iš tikrųjų tas aktyvumas dabar, sakykime, su šita valdžia netgi didėja, nes atsiranda didžiulis nepakantumas. Šita valdžia turi žemiausius istorijoje, man atrodo, reitingus. Tokių mažų nieks neturėjo. Nieks. Ir iš tikrųjų jie, kaip padarė, gal ir gerą darbą šitą valdžią, nes nu, Šimonytė, šiaip šaunolė. Ta prasme, kad padarė gerą darbą, jie paskatino žmonės burtis prieš valdžią ir išreikšti savo nuomonę. Aš va, kur savo kaime gyvenu, tai irgi pas mus bendruomenė tapo labai labai aktyvi ir ta pirmininkė ir seniūnaitė tikrai nušauniai dirba, ta prasme, ir ypač va, pastaruoju metu iš tikrųjų ir valdžios tarkavimas, ir čia va, jis turbūt įsikovojo, kad ir dviračių taką nuties, ir kitus dalykus, nu kur taip net nesvajojom prieš 5 metus, nu žodžiu, viskas kaip ir gerai, tai vat žmonės, jeigu būtų aktyvus ir ką, pavyzdžiui, aš padaryčiau, na, jeigu būčiau čia Lietuvos valdovas, imperatorius ir taip toliau, aš pirmiausia panaikinčiau daugiamandatės apygardas. Tai yra pats didžiausias blogis, nes eina viena žvaigždė ir iš paskos eina daug avinų. Nu, tai yra, kur minėjau, kad pasižiūri nuotraukais, ten kelintą kadenciją sėdi Seime, a jo nieks nežino. Kai pasižiūri, kokius įstatymo projektus jis pateikė, tai pavyzdžiui, kokį nors ten mokesčio tarifą, ten nuo 15 iki 14, žinodamas, kad nepraeis, nu, kur nereikia net žodžių keisti, nu, labai lengva pakeisti. Skaičiuką ar dar kokį nors, ar ten jam žimkim, ką nors Biržų rajone, pastatykim paminklą, nu, Seime sako, ne mūsų funkcija, atmetam komiteto lygmenį, viskas. Nu, ir jisai nuvažiuoja, sako, norėjau, kad Seime, kad čia pastatytų paminklą, Seimas atmetė, bet aš stengiuosi. Arba kokiam visiškam kaime, atidarykim ligoninę, ten jau 3 babutės baigia numirti ir nebereiksto, bet nu, vat, nu, tokių, vat, bet jis sėdis tokiam pseudo iniciatyvom ir taip toliau. Bet jeigu būtų vien mandatės, mes kiekvieną rinktumėm kaip žmogų, kaip asmenybę. Mes tikrai jo žinotumėm. Tikrai. Bent jau. Bet jeigu yra rajonų, kur po 30 metų tas pats meras, tai kaip jūs įsivaizduojat, kad tenai galima kažkam dar yra galimybė bet tą merą, esmė, į tą rajoną įlįsti? Jo, bet esmė, kad pavyzdžiui, yra rajonų, kur tie merai visai gerai tvarkosi. Tai nebūtinai, kad jis ilgai sėdi ir jisai blogai tvarkosi. Pavyzdžiui, nu sakykim, gal paminėsiu vieną savivaldybę. Teko kalbėti su čia prieš COVID-ą su viena merė, apie Birštono merę, kuri ten sėdi, nežinau kiek ten sėdi, gal nuo 90-tų žodžiu jau ten nei turbūt ir sėdės dar 200 metų. Tai va, bet gyventojai jie myli, jie mėgsta, ta prasme, ir viskas sako labai gerai, sako, nereikia keist. Sako, jeigu būtų rinkimai ir ateitų kažkas, sako, mes neįsivaizduojam geriau, tą padarė. Nu, sakykim, paimkim kokią labai nemėgstamą merę Vilniuje, tarkim, Širvintų merė. Ta prasme, kai pasikalbi su ūkininkais Širvintų rajone, sako, pati fainiausia prie to buvusio mero, nežinau, kas ten buvo, ir vogė, ir tą darė, žiūrėk, sako, keliai nutasti, apšvietimas padarytas, miestas sutvarkytas, tvenkinys ten kažkoks yra sutvarkytas, viskas, nu, ta prasme, nu, ir žodžiu, sako, viskas gerai. Ir, nu, ir tada pradedi galvoti, nes iš Vilniaus matai vienaip. Ta prasme, aš iki tol galvodavau, kad Pinskuvienė yra kažkoks tai, nu, tironas, kuris tenais visus smaugia ir ten yra spigliuota viela, jos ta savivaldybė ir ten net baisu įvažiuoti. O pasirodo, jie ten visi myli kažkodėl. Aš galvoju, kur čia yra bėda, ta prasme. Ir iš tikrųjų yra nemažai tų savivaldybių, kur tikrai, nu, pavyzdžiui, okei, yra, tarkim, Tauragė, kur liberalai valdo.
Nu ir buvęs meras Sigitas ir dabartinis Dovydas, nu jie puikiai tvarkosi, nors aš kaip ir nelabai tos partijos esu gerbėjęs, bet aš negaliu pasakyti, kad yra blogai, ten yra gerai ir skaičiai rodo gerai ir žmonių nuotaikos gerai ir taip toliau. Tiesiog yra tie merai, kad ir užsisėdėjęs seniai, bet yra gerai. Tai na, sakykime, bet na, jeigu yra blogai, tai čia jau gyventojų problema, kad jeigu gerai ir jie nekeičia. Taip yra pagrindinis pasiteisinimas, nėra asmenybių, nėra už ką balsuoti. Nu taip, yra kartais tokie dalykai, kad renki tą blogį vienas iš vieno, kaip nežinau, kaip Baltarusijoje, nes nu, antras tai apskritai yra, neaišku kas, bet iš esmės tai, nu, kaip pasakyti, mes turim patys išluot daržę, o negalvot, kad kažkas ateis ir už mūsų tvarkys. Tai aš manau, čia tik spaudimas iš apačios, vat, kad ir šitos laidos, kur jos spaudžia ir kažkam neleidžia ramiai miegoti, ramiai kažką pasivokti ir taip toliau, tai yra, nu, tie maži augliukai, kurie leidžia auginti Lietuvą tokią, kokią mes norim, bet nu, to reikia ir aš manau, kad bet žmonės turi būti aktyvus nuo savo seniūnijos, nuo savo miesto, nuo rajono ir taip toliau, tik tai taip padarysim, niekada neturėsim geros valdžios, tikrai niekada ir nebus ir nei viena šalis pasaulyje neturės. Na, Šiaurės Korėja turi, bet nu, sakykime, mes nenorim būti kaip Šiaurės Korėja, ten per gerą valdžią. Tai. Bet gali būti irgi, dažnai susidurėme su tokiu pasakymu, bet bijo irgi žmonės, o verslas bijo, pavyzdžiui, viešai pasisakyti, pakritikuoti gali būti ir konstruktyvi kritika, bet taip. Esmė yra ta, kad ši valdžia, jinai apskritai nenori nieko girdėti. Jie, žinot, kaip tie arkliai va, užsidėję tuos, sakym, ir viskas, ir jie tik tai va taip va, bėga ir jie nieko nenori girdėti. Jo, bet esmė tai, kad na, žmonės turi labai aiškiai tą per rinkimus ir pasakyti. Ir kitas dalykas, na, pavyzdžiui, tarkim, buvo Vilniaus miesto rinkimai, mero rinkimai. Taip. Nu tai mūsų bendruomenė, nu kai pasikvietė abu kandidatus, šnekėjom labai įvairiais klausimais, nu tikrai diskusijos buvo gilios ir taip toliau, bet tie kandidatai tai pavyzdžiui, vienas iš tų kandidatų, tas pats Artūras Zuokas, pasakė, kad kitoj vietoj, kuris ten buvo susirinkęs, ar 10 žmonių susirinko. Tik tai. Iš ten kažkiek tai tūkstančių, kur gyvena tam rajone. Tai reiškia, patys kad žmonės neaktyvus. Jam nerūpi, jam dzit, kas čia bus, ta prasme. Ir tada klausimas, tai, o kokią tu turi moralinę teisę kritikuoti? Nu, nueiktų tada pas merą, nepriims tave, kaip bendruomenė gal priims, ne, kaip priims, kaip bendruomenė, nu, susijungyti kelias bendruomenės, nežinau, kokiais kriterijais ten, žodžiu, nu, pavyzdžiui, sakykim, Vilniuje yra Tarandė, toksai mikrorajonas. Buvo prieš kelis metus protesto akcija, kur surinko ten kelis tūkstančius automobilių, važiavo protestuoti, dėl to, kad Šimašius nemato Tarandės problemų ir problemas pradėjo spręstis. Ta prasme, nu, yra legalių demokratinių būdų, kaip tą padaryti. Nu, padaryk kokį besmegenį prie savivaldybės ir sakyk, Lazdynuose nesutvarkytas vedukas. Ir žodžiu, nu tai ką, nu, legali priemonė, bet meras ateina kiekvieną dieną į galų darbą ir sako, va čia tie lazdiniečiai, nu, reikia tą besmegenį. Nu, ta prasme, yra gražių demokratinių priemonių, kaip tą gali padaryti, yra visai, bet nu, būk aktyvus ir tada politikas jaus spaudimą, kad jeigu šitiems aš nepadarysiu, per kitus rinkimus jie nebalsuos. Jau biški truputį praeina tas, kad ai, Brazauskas gražu, nu, mano čia močiutė, ta prasme, visada sakydavo, Brazauskas gražus vyras, už tai žį balsuoja. Nu, ta prasme, bet, nu, jau, nu, gal ir už Gitaną daug kas, nu, aukštas gražus balsavo, bet, nu, bet reikia ne pagal tuos kriterijus balsuoti, reikia tiesiog suprast, kad šita valstybė yra mūsų ir žodžiu, na, vat, iš kitos operos papasakoju istoriją, kažkada keliavau po Gruziją. Ir mes buvom nusisamdę vairuotoją su mikroautobusu, kuris mus vežiojo, mes sakydavom, kur jis ten veža, į kalnus, dar kažkur tai, ir su juo įsikalbėjom, tai sakau, o kokie čia mokesčiai, sako, aš nemoku mokesčių, sakau, kaip tai nemoki, bet sakau, tavo valstybė, ne, čia sako, valdžios valstybė, aš čia tik gyvenu, čia ne mano valstybė, sako, aš jokių mokesčių nemoku, nieko nemoku. Ir mūsų paprašė, mes sakom, ar galim tau padaryti pavedimą, ar dar kažką, ta prasme, ne, sako, tik grinais. Ėjom į bankomatą, traukėm tuos vietinius, nežinau, kas ten meškučiai, zuikučiai ir dar kažkas, tai ir mokėjom jam grinais, ta prasme, klausėm, ar eurai, sako, ne, eurai netinka, duokit arba doleriais, arba tais vietiniais, neatsimenu Gruzijos valiutų. Žodžiu, tai, nu, tai mes davėm vietinę tą valiutą, su juo atsiskaitėm ir panašiai, bet mentalitetas, ta prasme, čia aš gyvenu, bet ne mano valstybė, bet nu, štai taip ir yra ten. Tai, bet aš manau, kad na, mes turim vis tiek suprasti, kad čia mūsų valstybė ir mes ją kūrėmės. Lengviausia yra pabėgti,
susitaikyt, leisti, kad valdžia ant tavęs važiuotų ir panašiai. Tai va čia, čia visų mūsų, mūsų kaip problema, o verslas yra labiausiai pažeidžiamas sritis, nes jie už jų stovi darbuotojai, yra kreditai, yra įsipareigojimai įvairius ir taip toliau. Aš esu, jeigu darbuotojas, nu, išmetė mane iš kito darbo, nu, yra tų darbų, kur galiu susirasti ir nuotoliniu būdu. Moku programuoti, dirbsiu kažkur kitur, ta prasme, galiu kažką ten, nu, daryti, dar kažkur nueisiu, o yra darbų, kur prekybos centrai, dar kas ten visus priema, nes ten trūksta darbuotojų, kokie vairuotojai arba statybose, ten priema visus ir ten toks neišsemiami klodai, ten eik į statybas ir vis tiek tave priims ir turėsi ką daryti. Padėk skelbimą, įdėk skelbimą, moku tinkuot sieną. Nu ir momentaliai surasi, kur nutinkuoti, tik tai reikia, nu, dėl kainos susiderėti. Tai yra daug, daug lengviau. Verslas tai yra, tu atsakai už struktūrą ir jau yra ne taip paprasta. Tai aš manau, kad, na, ir verslo kaltint, kad verslas bijo, tai, nu, nelabai reikėtų, bet mes kaip visuomenė, kaip piliečiai vis tiek turėtum būti aktyvesni. Na ir baigiantis laidai, nors ir sakot, kad yra tam tikros tabų temos, aš vis tiek iš vienos tabų temos klausimą pateiksiu. Ignitis. Žmonės skambina ir labai skundžiasi, kad niekaip negali prisiskambinti ten tuo telefonu, pasiteirauti dėl sąskaitų ir taip toliau. Reikia laukia ir po valandą, ir virš valandos, ir ten groja ta muzikytė, ir jie niekaip neprisiskambina. Tai dabar įsivaizduokit, jūs esate arba finansų ministras, arba premjeras. Kokiu veiksmu įmatės? Kaip, na, kadangi, kiek žinau, Ignitčio valdyba arba didžiąją dalį valdybos, dabar nežinau, kaip pasikeitė su privačiu investuotoju, skiria finansų ministerija. Taip. Tai aš manau, kad finansų ministerija pirmiausia turėtų paskambinti arba vadovui, arba savo deleguotiem valdybos nariams ir paprašyti šitą problemą, kuo greičiau išspręsti, nes tai yra problema, kuri susijusi ne su trim žmonėm, bet, na, su absoliučia dauguma Lietuvos gyventojų. Tai aš manau ir nustatyti aišku terminą, per kiek turėtų būti spręsta šitą problemą ir kaip jinai bus įspręsta, tai reiškia, koks turėtų būti laukimo laikas, per kiek žmogus turi prisiskambinti, jeigu jis neprisiskambina, per kiek jam turi atskambinti kažkas ir taip toliau sudėliot labai aišku dalyką ir paviešinti gyventojams, nes tai, sakau, tai ir nėra kampo, ant kampo esanti kebabinė, kuri svarbi ten trim žmonėms. Kaip tai bus? Tai yra labai svarbi problema iš tikrųjų ir turėtų būti informuojami žmonės, nes energetika išlaidos kiekvieno namų ūkio yra pakankamai didelės. Būtent. Tai va. Tai žmonės tada irgi turėtų spausti, taip suprantu, iš apačios? Taip, turėtų spausti iš apačios ir rašyti ir tą pačią finansų ministeriją. Padaryti finansų ministerės gyvenimą nemielą. Užpilti žinutėm, laiškais. Pastatyti besmegenių, jo. Tai va, su lentelėmis. Tai kada aš, kiek reikės valandų laukti dar, kada aš prisiskambinčiau į Ignitį. Ar kokių žvakučių pridėti, ta prasme, bet kai finansų ministrė ateis ir bus nusėtas šaligatvis prie ministerijos žvakutėm, na, nesijaus gerai, ta prasme, bet tos minkštos spaudimo priemonės jos labai efektyvios. Ai, beje, pamiršau. Tai paklausti, tai verslas apskritai kaip šitą Nausėdos kadenciją vertina, nes jau beveik baigėsi. Na, kaip, mes kaip šnekėjom praeitoj laidoj, atrodo. Ta prasme, pasikeitė gal kas nors? Ne, nepasikeitė. Gitanas tai yra, na, prezidentas, kaip mes sakėm tada, kad jeigu duotumėm jam kažkokį ten, kaip Vytautas Didysis, ten, nežinau, Karolis Gražusis, ar ten Radvila Jodasis ir taip toliau, tai duotumėm turbūt vardą Gitanas Nematomas. Tiesiog jo nėra. Tiesiog jo nėra, ta prasme. Nei blogai, nei gerai negalime pasakyti. Tiesiog jo nėra. Ir visos, kai atsiranda pagrindinės problemos, COVID-as, energijos kainos didžiausios, dabar mes su Estais mokam didžiausias palūkanas už kreditus ir krūva kitų problemų, mes matom, kad o kitas dalykas, jeigu mes pažiūrėtumėm, na, sakykim, gal čia taip giliau pakapstysiu, na, prezidentas rinkiminiai kompanijai numatė, kas bus jo gerovės valstybė ir iš ko jinai susidarys. Ir ta prasme buvo rinkiminė programa. Na, mes kiek žiūrėjom, spėkit, kiek įgyvendinta punktų yra per tą laiką. Nulis. Tai va, tai ta prasme, esmė, kad, na, tiesiog nulis, yra prezidentas nulis. Nematomas, ta prasme, nu kaip, kai kurie džiaugiai sako, netrukdo. Netrukdo. Kaip ten, kas meluoja, tas ir vagia, tai netrukdo nei meluoti, nei vokti. Gitanas nemeluoja, ta prasme, nu, nepavyk. Bet ir netrukdo nei meluoti, nei vokti. Taip. Tai ką, ačiū už pokalbį, gerbiamas, tik taip.
Taigi šį kartą tiek. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Dėkui tiems, kurie prenumeruojate mūsų kanalą. Kurie to dar nepadarėte, nepamirškite užsiprenumeruoti, kad būtumėte informuoti apie naujas laidas. Taip pat labai dėkui tiems, kurie remiate mus tiek Patreon platformoje, tiek Contribee platformoje, ar tiesiog momentiškai, kaip Jums yra patogiau. Ir nepamirškite taip pat sekti mūsų Telegram kanale, kur yra visa informacija susijusi su Komentaras TV. Iki kito mielo karto. Sėdė. Kur rasti tikrą ir neiškraipytą informaciją apie įvykius pasaulyje ir Lietuvoje? Laikraštyje Karštas komentaras. Prenumeruokite, nes pardavimo vietose jo dažnai nelieka. Žmonės ieško tiesos. Gaukite tiesiai į namus Karštas komentaras. Tikros žinios laiku ir vietoje. Prenumeruokite Lietuvos pašte arba prenumerata.lt.